Gerą šeštadienį popietę visiems futbolo aistruoliams. Ačiū, kad esate kartu. Sveiki atvykę į Širvintų futbolo areną. Čia po kelių akimirkų Lietuvos futbolo federacijos Hegelman taurės užgulti. Tiesiog varžovo vartai. Galimybė vienu smūgiu išvesti priekį savo komandą. Dar vienas į tolimą įvirtinės ir visos trys iškovotos pergalės. Susikausė šiek tiek. Pasimetę pradėjo šį susitikimą svečiai. Dabar kamuolys kabina darbas. Ir dar vienas rikošetas reagavo Aurimas Žirgulis. Zonoje buvo nukeliauta iki ketvirtfinalio. Dar vienas kampinis iš kairio krašto. Pavojinga situacija baudos aikštelėje. Čia rikošetas. Bus pakabintas kamuolys į baudos aikštelę. Jūsų Gulbinas. Daugiausiai patirties Radviliškio komandoje turintis žaidėjas. Lengvas grobis. Perdavimais išeiti labai sunku yra iš savo zonos. O čia pavojinga situacija. Ir trečias įvartis. Įveiktas varžovas į artimą į viršutinį. Bandė ten siūlytis baudos aikštelėje. Tas Borevičius. Ir čia reakciją reikia pademonstruoti. Aldas Korsakas tradiciškai. Į baudos aikštelę šį kartą pažemė. Čia jau praleisis kamuolys. Aldas Korsakas tradiciškai. Į baudos aikštelę šį kartą pažemė. Čia jau praleisis kamuolys. Ir Makutunovičius. Korsakas. Baudos aikštelėje. Šiek tiek padarė pauzę ir kairė ranka. Puikiai. Apozė baudos aikštelėje. Ir dar vienas smūgis iš eigos. Ir dar... Dar vienas šansas. Smūgis galva. Paliktas kamuolys ir į vartų plotą. Dabar įskrie Karolį. Pabėgo Korsakas. Pats į korpusą bandė žaisti Basevičius. Pralaimėjo mikro dvikovą. Korsakas... Korsakas. Perdavimas ir fantastiškas dar vienas įvartis. Povilas 17 minutė. Povilas Kiselevskis. Dar vienas įvartis. Gaižinis. Jis atakos tęsinė, atiduodamas kamuolį dar toliau Zybartui. Šis Kazakevičiui. Ir čia visas situacija identiška. Radviliškiečių pasislinkt, o čia Kiselevskis. O vieta Širvintų futbolo arena. Viskas nuo pradžių, kaip dėliojasi ketvirtą rungtynių minutę. Augustinas Gaiskydis 1-0.